Gerai, chebra, tai dabar labai trumpai, kas vyksta. Už kokios valandos skrendu į Lenkiją ir ten pamatysim vietinio driftuko. Tai kiek žinau, turėsim EKM6 su korvetės motoru, tai vienu žodžiu LS3 svapas, truputį modų ir turim virš 450 arklio galių bei 600 N. Turim, aišku, individual racing parts išsisukimą, hidraulinį, short shiftą, vienu žodžiu visi modai kaip priklauso. Toks linksmas gatvinis automobilis. Pasirašinėju racijas, racijos pakrautos, ar ne? Visos numirusios. Nu gerai, reikės dar pakrauti. Šitą prikabinsim ant follow karo. Pasiruošimas vyksta pilnu tempu ir tuoj išlekiam. Tai vaizdų turėtų būti. Dar trumpai apie automobilį. Tai kiek žinau, sudėtas galinis 3 litrų dizelio visas balkis su visa važiuoklė, įmestas 2,28 perdavimo diffas, tai tikrai ilgas perdavimas. Tai top speedas 5 bėgių yra apie 350 km/h, vienu žodžiu. Kaip ir sakiau, visai toks neblogas gatvinis drift buildas, ne? Ir iš tikro, kalbant apie buildus, man visi sako, Norbe, kitam sezonui imk iš Amerikos 335i, E90 bus galios ir iškart pašert, ir automobilis, aišku, turi potencialo tolimesniam modinimui. Tai kadangi dabar turim dar porą laisvų minučių, aš jums papasakosiu apie visas galimybės, kaip nusipirkti automobilį iš Amerikos. Tai pirmas variantas yra toks, kad jūs patys einate į aukcioną, susirandate patinkantį variantą ir jį perkate. Tai pliusai yra tokie, kad jūs jau matote, kiek automobilis yra pažįstas. Aišku, bet kokiu atveju tą automobilį reikia labai gerai pasitikrinti, nes gali būti toks variantas, kad tas automobilis buvo daužtas, truputį aptvarkytas, kad neatrodytų taip žiauriai ir vėl bandomas parduoti. Tai atsivarę į Lietuvą galite labai stipriai papult. Tai turiu dabar kelis tokius variantus. Tai, pavyzdžiui, šitas pirmukas 3.5, minimaliai padaužytas, visai normali rida. Aišku, iššovęs airbagas, kas yra, jeigu tvarkytis automobilį kasdienai, tai turbūt kiek didesnė investicija, nors gal tokiam senam automobiliui ir nėra sudėtinga rasti sveikų tokių dalių. Dar vienas variantas, štai toks E90 335i. Viduje telikas, automatas, airbagai nesprogė, senas motoras N54, bet čia vėl diskusija, kuris motoras geresnis, ar N54 ar NPM5, bet šiandien mes nekalbėsim apie komplektaciją, mes tiesiog aptarsim, kokie yra nupirkimo variantai. Galime ir patikrinti vieną iš šių automobilių, tai pavyzdžiui, kad ir šį E90 turime VIN kodą, einame į carvertical.lt, suvedam kodą ir laukiame informacijos. Rida, kuri yra užfiksuota 105 000, tokia pat kaip ir aukcione, viskas gerai. Einam toliau ir štai žala. Nėra labai daug informacijos, nėra nuotraukų, bet matome, kad žalos įrašas yra tų pačių metų kaip ir aukcionas. Tai bent jau prieš tai nebuvo automobilis daužtas dar stipriau. Tai galime kiek ramiau žiūrėti tokį variantą. Tai kaip ir sakiau, vienas iš variantų, kad jūs perkate automobilį patys, aišku, greičiausiai mokate tarpininkui už to automobilio nupirkimą, už suderinimą, kad jis parplauktų į Lietuvą, už išmuitinimą ir taip toliau. Ir galiausiai, kai tas automobilis atsiduria pas jūs kieme, jūs galbūt randate dar kažkokių staigmenų. Nes antras variantas yra pirkti dar netvarkytą automobilį, bet kuris jau stovi Lietuvoje. Tai tokių skelbimų tikrai pilna. Kokie pliusai, kad jūs galite nueiti ir apžiūrėti visus realius defektus, negausite kažkokių staigmenų išpakavę savo automobilio iš konteinerio, bet vėl klausimas, kam parduoti gerą variantą jo nesutvarkius, nes jeigu tu atsisiunti automobilį už gerą dylą, kur nereikia kažko baisiai tvarkyti, tu jį sutvarkai ir parduodi uždirbdamas dar daugiau pinigų. Tai, pavyzdžiui, esu atsidaręs tokį variantą, kurio net nežiūrėsim, bet manau, kad čia yra daug vargo jį prikelt. Tai toks 335i kupas, kažkaip per daug man čia jis išdraskytas atrodo, bet aišku, plius yra tie, ką išvardinau, kad jūs jau pamatote realią situaciją ir taip pat dar vienas didelis pliusas, kad jums nereikia laukti, nes vis tiek automobilis iš Amerikos plauks mėnesį ar 2, gali aišku atplaukti ir per 2 savaitės, bet kai automobilis jau Lietuvoje, jūs tiesiog nueinat ir jį nuperkat. Ir trečias variantas – pirkti jau sutvarkytą automobilį Lietuvoje. Tai iš tikrųjų Lietuvoje tokių variantų yra labai daug, kelis iš jų esu atsidaręs. Tai kaip kuriuose skelbimuose VIN kodą galite rasti iškart, pardavėjai jo neslepia.
Ir turiu 2 variantus, kur VIN kodo nėra, aš jiem parašiau SMS žinutę ir dėja tik iš vieno sulaukiau teigiamo atsakymo, tai galėsime patikrinti. Galime iš tikro nuo jo ir pradėti. Tai va, turiu VIN kodą, turime va tokį 335 sedaną. Skelbime nėra nieko pasakyta, ar automobilis buvo daužtas, koks atkeliavo į Lietuvą, bet nuėję į Car Vertical mes tikrai rasime šią informaciją. Taigi rida nėra užfiksuota, bet pažiūrime, ką rašo skelbime. Rida 170 000, tai gali būti, kad nemeluoja. Ir štai, nuotraukos, kaip atrodė automobilis Amerikoje. Turime tokį smūgį į priekį. Aišku, nėra pats baisiausias. Tai turbūt pažeista važiuoklė, pažeistos kėbulo dalis, pažeisti įvairūs radiatoriai. Automobilis greičiausiai nesikūrė, dėl to ir nėra ridos, nes matome, skydelis nerodo jokių gyvybės ženklų. Tai smūgis tikrai nėra pats baisiausias, tik kyla man klausimas dėl šitos vietos, nes čia kažkoks keistas labai tarpas. Neatrodo, kad tas duris būtų pradarytos, bet turime kažkokį tarpą tarp durų ir kėbulo. Bet kas yra svarbiausia, kad kai jūs pamatote, kaip automobilis atrodė prieš tai, jūs jau nuvažiavę apžiūrėti jo, žinosite, į kurias vietas reikia atkreipti daugiau dėmesio. Tai turime dar vieną variantą, 335 kupas su tokiu labai įdomiu spoileriu. Nuotraukos labai prastos iš tikro. Kas čia per nuotraukos? Taršime, jokios aiškios informacijos, bet skelbime turime nurodytą VIN kodą, todėl galime grįžti į Car Vertical ir pasitikrinti automobilį, ar nerasime kažkokių staigmenų, nes pačiame skelbime kaip ir nieko nėra nurodyto. Turime visą informaciją, rida, kuri yra užfiksuota 113 000 mylių, žiūrime į skelbimą, ridos net nėra nurodytos. Einam toliau, štai nuotraukos ir taip, automobilis buvo daužtas. Matome pažeistas galinis sparnas, tai iš tikro reikia žiūrėti nuvažiavus į vietą, ar buvo pakeistas visas tas kampas, ar buvo bandyta atitampyti ir prišpakliuoti. Aišku, šiais laikais rasti sveiką automobilį nedaužtą ir ypač seną yra gan sudėtinga. Aišku, Amerikoje tokių yra, bet ir kaina bus ne ką mažesnė negu Europoje. Aišku, dar vienas iš variantų, tai yra skendęs automobilis, bet tokie dažniausiai eina ant dalių. Bet yra tokių istorijų, kad atvažiuoja skendęs automobilis ir užsikuria iš pirmo pasukimo, bet čia tokia loterija 50-50, bet kaip sakant, yra geriausia tiesiog gerai pasitikrinti prieš perkant ir tik tada pirkti. O dabar mes ką, pakuojamės daiktus ir lekiam į Lenkiją. Jeigu nori tokių išvykų dar daugiau, parašykit komentaruose ir jeigu šis videosas patiko, būtinai paspauskite patinka. Thank you.